Pradžios knyga, 7 skyrius. Viešpats tarė Nojui: Eik į arką tu ir visi tavo artimieji, nes tave radau teisų šioje kartoje. Pasimk iš visų švarių gyvulių po 7 patinų ir patelę, o iš visų nešvarių gyvulių po patiną ir patelę, taip pat ir iš padangių paukščių po 7 patinų ir patelę, kad išlaikytum jų rūšį visos žemės paviršiuje. Po 7 aš užleisiu lietų ant žemės 40 dienų ir 40 naktų ir išnaikinsiu žemės paviršyje visas gyvas būtybės, kurias esu padaręs. Ir Nojus padarė viską, ką Viešpats jam įsakė. Nojus buvo 600 metų, kai tvanas prasidėjo. Tuomet Nojus, jo sūnus, jo žmona ir sūnų žmona suėjo su juo į arką, gelbėdamiesi nuo tvano. Švarių ir nešvarių gyvulių, paukščių ir roplių poros suėjo į Nojaus arką, kaip Dievas buvo įsakęs Nojui. 7 praėjus, tvano vandenys užplūdo žemę. Nojus sulaukus 600 metų, 2 mėnesio 17 dieną, pratrūko visi didžiosios gelmės šaltiniai ir dangaus langai atsidarė. Lijo 40 dienų ir 40 naktų. Tą pačią dieną į arką įėjo Nojus ir jo sūnus Semas, Hamas ir Jafetas, Nojo žmona ir 3 jo sūnų žmonos. Jie ir visi žvėrys, galvijai, ropliai ir visi paukščiai pagal savo rūšis suėjo į Nojos arką po 2 visų kūnų turinčių gyvybės kvapą. Įėjusieji buvo patinas ir patelė kiekvieno kūno, kaip Dievas jam buvo įsakęs. Tuomet Viešpats uždarė arką iš lauko pusės. Lietus tęsėsi 40 dienų, vandens daugėjo ir jis pakėlė arką aukštyn nuo žemės. Vanduo kilo ir užplūdo žemę, o arka plūduriavo vandens paviršiuje. Vanduo pakilo taip aukštai, kad apsėmė visus aukštuosius kalnus, kurie stūksojo po dangami. Vanduo pakilo 15 uolekčių virš kalnų ir juos apdengė. Ir žuvo kiekvienas kūnas, kuris judėjo ant žemės, paukščiai, galvijai, žvėrys, ropliai ir visi žmonės. Visa, kas buvo gyva ir gyveno sausumoje, išmirė. Taip Dievas išnaikino visas gyvas būtybės, kurios buvo žemės paviršyje. Tiek žmonės, tiek gyvulius, roplius ir padangių paukščius. Išliko tik Nojus ir tie, kurie buvo su juo arkoje. Vanduo laikėsi žemėje 150 dienų.